Paįstrio kultūros centro liaudiškos muzikos kapela Gegužinė. Taip smagiai suko jūs plojimai. Kaip smagu. Norime padėkoti vadovei Jolitai Rutkauskiniai. Kur vadovė, prašom pasirodyti. Prašom, vadovė, prašome. Tokia energinga, kaip ir porka buvo. Taip sukosi žmonės, labai dėkojam jums, kad atvyko. Dzūkiškos padėkos, daug plojimų jums. Labai buvo smagu, labai jums ačiū. Dabar visi žinosim, kur tas Paįstrys, tai yra Panevėžio rajone, yra Aistros upelis, va ten ir ieškokim Paįstrio miestelio. Taip, o žmonės iš Paįstrio visą laiką ieškos grybų šventės. Va, apsikeitėm, žodžiu, kultūrinė mainų programa. Tikrai taip. Švesim visus metus. Visus metus. O voveraitę norime netrukus skelbti grybų šventės kiemelių šeimininkų apdovanojimus. Tai kol kiemelių šeimininkai tikriausiai jau jausis tačios ir mus visi girdi, kad to ir reikiuosimės į sceną. O prieš tai dar mes norime porą tokių užšildančių kūrinių. Aišku, saulė šviečia, bet truputį norisi pajudėti, bet pasisukti marsiuko, maršiuko žingsneliu taip. Vat, kokie virutės. Polgutės. O pajudėti tikrai bus vėl labai patogu, labai palanku, nes mes, kas nepažįstami, galėsim susipažinti. O kas pažįstami, tai žino, kad jie jau nepaliks jūsų kojų ramybėje, tai Varėnos krašto muzikantai. Susipažinkim su dalyviais, jie čia taip energingai ruošiasi, tai mes juos pavardinsim. Armonika groja vadovas Stasys Junda. Akordionas yra Danielius Taraila, būgnas Juozas Zubrickas. Daugelio renginių festivalių dalyviai, visur kur būna, tenais jau žiūrovų kojos kilnojasi. Taip pat dažnas svečias, kas stebite Lietuvos televizijos laidą Duokim Garo, tai manau, Varėnos krašto muzikantus tikrai pastebėjote ir ne kartą, nes jie ne kartą jau yra groję. Oi, pastebėti tikrai neįmanoma ne tik Varėnoje, bet ir visoje Lietuvoje ne kartą iškovojo ir pergalė Duokim Garo pačioje televizijoje. Tad čia garos scenoje, tai tikrai netrūks, ar apšvietimo mums užtenka. Užteks, turėtų jau mirgėti, jau temsta, tai mirgės vis labiau. O tuo tarpu, kol Varėnos krašto muzikantai čia jūs apšildo, dar kartą kreipėmės į visus grybų šventės kiemelių šeimininkus. Dabar jau pats laikas, kuo greičiau trumpam palikti savo kiemelį ir skubėti šią sceną, kur jums bus įteiktos Varėnos rajono mero, rėmėjų, ten daug kitų visokio gražių dovanų, padėkų už tai, kad jūs kūrėte šią nepakartojamą grybų šventę ir kuri dar vis tęsiasi. Aš jau matau, man akį merkė ponas Kasys, jau pasiruošęs instrumentus ir visa jo komanda ir galim perleisti sceną eteris, taip? Mergaitė, tu graži,
Šventės 2017 metų kiemelių šeimininkų apdovanojimai. Liu, gražus būrys, bet jeigu dar kiemelių šeimininkai, kurie nepasiekė scenos, tai jau dabar greit siekite ir ne maršo žingsnių, o pėktute reikia, kad suspėti. Ir mes prie šito gražaus būrio, čia Varėnos krašto muzikantai, kiemelių šeimininkai ir be abejo apdovanojimai negali praeiti, jeigu mes nepakviesime Varėnos rajono mero Algio Kašėtos. Kviečiame gerbiamą merą. Kartu su meru kviečiame vicemerą Giedrių Samulevičių. Vicemeras Giedrius Samulevičius taip pat jau scenoje. Čia prašom, Giedriau. Savivaldybės administracijos direktorius Alvydas Verbickas. Kultūros ir sporto skyriaus vedėja Regina Svirskienė. Šiandienos dalyviai, jūs pasveikins Varėnos rajono savivaldybės meras Algis Kašėta, administracijos direktorius ir kultūros ir sporto skyriaus vedėja Regina Svirskienė ir vicemeras taip pat, visas bendras, visas mūsų administracijos delegacijos sveikinimas. Tai mėlyje, iš tikrųjų tų kalbų daug nereikia, aš pirmiausia noriu jūsų reakcijos arba aplodismentų žmonėms ir jų komandoms. Čia yra mūsų seniūnijų vadovai, seniūnai, kurie atsivežė dainas, amatus, patiekalus ir svarbiausia, kad šiluma su tai žmonėmis, apsirengusiais tautiniais drabužiais, jie dalinosi tuo, ką turi geriausia. Paplokime. O jeigu dar kas jau paplotumėt, tai tada įtikintumėt, kad tikrai jums patiko. Tai iš tikrųjų mūsų didžiausia vertybė, tai ką mes turim, tai nuo širdumą dzūkišką. Ir aš manau, kad tai ir traukia visus svečius iš visos Lietuvos. O dabar perduodu mikrofoną savo kolegoms. Labas vakaras. Aš dažnai paklausiu gyventojų, ar jie myli savo seniūną ir jie supyksta. Atsako labai. Bet ačiū jums ir linkiu gražios dar šio vakaro dalies. Ačiū visiems, kurie čia susirinkote, visiems svečiams atvykusiems, visiems dzūkams. Na ir aišku, mes turim padėkoti mūsų seniūnams ir visoms jų komandoms tos rankos, kurios pagamino visą šitą nuostabų maistą ir atnešė jums ant stalo. Ačiū jums visiems. Ačiū jums už kūrybiškumą, išradingumą, meilę. Paplokime visiems, kurie ten dar savo palapinėse, savo kaimeliuose ruošia, dar šoka ir linksmina mus visus.
Padėkokim visiems, kurie šiandien čia stovi, nes be jų nebūtų mūsų šventės. Ir noriu padėkoti visiems, visiems vareniškiams, visiems mūsų svečiams. Ačiū jums, kad esate su mumis, kad palaikote šventę. Būkit visi laimingi ir gero visiems vakaro, nes laukia dar labai daug gražių renginių. Štai tokie palinkėjimai nuo mūsų kiemelio ir nuo mūsų visos Nerijos skamba. Ir mes norime pradėti tą iškilmingą į sąrašą. Pradėti ceremoniją, nes turime didelę gražią krūvą dovanų ir yra didelių gražių kiemelių visi šeimininkai, visi valdžios atstovai. Taigi nieko nelaukdami pradėkime apdovanojimus. Ir aišku, mero padėkos, dovanos keliauja Matuizų seniūnijai, Matuizų seniūnijos kiemelis seniūnas Mindaugas Matuiza. Marcinkonių seniūnija, seniūnas Vilius Petraška. Lydenių seniūnija, seniūnija Genija Ramaškienė. Seniūnui Antanai Juknevičiui. Tokie palaimos pilni veidai, toks triūsas nuo pat ankstaus ryto, toks didelis darbas, kad mus visus čia privaišintų, privaldintų, pašokdintų. Smagu matyti. Kaniavos seniūnijos kiemelių seniūnas Edvinas Grikšas. Seniūnija, seniūnas Gintautas Tebėra. Padėka Varėnos seniūnijai, seniūnui Dariui Lukminui. Padėka Rėkėnų seniūnijai, seniūnas Dainius Junevičius. Padėka Dzūkijos nacionaliniam parkui ir direktoriai Eimučiai Gudelevičiai. Pasinai močiui padėka, kita padėka Lietuvos pensininkų sąjungos bočiai Varėnos skyriui pirmininkė Janina Čepulienė. Varėnos rajono savivaldybės viešoji biblioteka, knygų kiemelis, direktorius Hektoras Kazimieras Krupovičius. Varėnos Jadvygos Šiliovinytės menų mokyklai padėka direktoriai Renatai Bakulieniai. Vaikus ir jų tėvelius džiuginės Varėnos moksleivių kūrybos centro kiemelis direktorius Raimondas Žilinskas. Varėnos kultūros centro dailės studijai Kadagys padėkos priejo ir jų vadovui Algirdui Juškevičiai. Thank you.
sporto klubo akimirką prezidentas Gintautas Miškinis. Ir Gintautas atrodo dar kažkur automobilyje, todėl skelbiama padėka jam tikrai perdusim. Ir kita padėka, tai Dieveniškių technologijų verslo mokyklai direktorė Ilona Šedienė. Matome direktorė mokyklos atstovė, pavaduotoja direktorės. Miškų grybų ir uogų verslininkų asociacijai, kuriam vadovauja prezidentas Virginijus Varanavičius. Žinom, kad jo čia nėra, bet siunčiam didžiausius linkėjimus ir sveikinimus, bei visai komandai dovanos nukeliaus jau toj pat. Kita padėka ir dovanos Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugijos Varėnos skyriui pirmininkas Rolandas Micevičius. Ir taip pat reiks perduoti padėką. Varėnos sporto centras, direktorius Ruslan Oleinik. Ir sporto centras dar sportuoja, turbūt vyksta daug varžybų, manome. Tuo tarpu turime padėką ir dovaną Varėnos kultūros centrui. Varėnos kultūros centrui direktorė Jurgita Žukienė. Kultūros centrui yra dar viena dovana, kurią įteikti noriu pakviesti Vybų šventės rėmėją, oficialų Štil firmos atstovą Varėnoje, individualios įmonės Piuklita atstovą direktorių Irmantą, kuris turi kultūros centrui Kemeliui dar specialią dovaną, tai ir Irmantui dar žodį. Labas vakaras. Būdami oficialūs Štiliaus atstovai Varėnoje, norime jums padėkoti už šią gražią šventę ir mums įteikti šiokią tokį suvenyrą dovanėlę. Dėkojame individualiai įmonei Piuklitai, rėmėjai tikrai gali paremti Kiemelius ir daug atlikėjų šventėje. Visą laiką mamoniai grybų šventėje bendradarbiauja su bet kokio dydžio ir bet kokiais rėmėjais. Kurkime šventės kartu, o mes keliaujame sąrašų toliau. Varėnos švento Arkangelo Mykolo parapijos organizacijai Caritas kunigas Justinas Aleknavičius. Karito kiemelis, bet labai sėkmingai, jie labai patenkinti ir patenkinti visi, kurie ten apsilankė. O kita padėka ir duonos keliauja viešai įstaigai Varėnės žirgai, vadovas Žilvinas Baublys, bet nematome, nėra vadovų, turbūt reikia ganyti žirgus pats laikas, todėl mes skelbėme Valdą Kaminską. Padėka Valdui Kaminskui, ar yra Valdas gerbiamas? Ne, perduosime Valdui. Tada mes norime labai visų vardų padėkoti už grybų šventės organizavimą ir padėkoti, ypač padėkoti būtent šioms įmonėms, kurie prisidėjo organizuojant mūsų šventę. Taigi kviečiame uždarosios akcijos bendrovės Grips AG, direktorius Vytautas Kregždį, atstovus, jeigu yra, tai būtent grybų šventės apsauga, šiandien dar laukia daug koncertų, tai apsauga prižiūrės, kad viskas vyktų sklandžiai, be to nesusipratimų šiais metais tikrai, be galima sakyti, beveik nebuvo grybų šventė, tai irgi dėka akylos Grips AG akies. Varėnos ąžuolo gimnazijai direktorė Milda Padegimai, tai labai dėkojame už organizavimą, už prisidėjimą, nėra mokyklos atstovų, taip pat Varėnos priešgaisrinės gelbėjimo tarnybai viršininkas Andrius Kandratavičius, irgi būti mūsų tarnybos, būti viršininko vadovaujama įgula, pasiruošusi padėti. Dėkojame Varėnos pirminės sveikatos priežiūros centrui direktorius Stasys Ilginis, taip pat visą laiką pasiruošę padėti čia specialistai, yra mūsų sveikatos priežiūros centro, labai jiems esame dėkingi. Taip pat dėkingi tiems angelams, sargams, kurie taip pat saugo visas gatves, visą Varėną, tai Alytaus apskrities vyriausiojo policijos
policijos komisariato, Varėnos rajono policijos komisariato viršininkas Jonas Baliukonis. Policininkų atstovai, na, jie dirba savo sunkų darbą ir savaime suprantama, kad negali prieiti, bet patikas mes jiems perduosime. Sąrašas pas mane įseko, dabar Vugalaitė tęs. Taip, aš dar turiu tokią dovanėlių sąrašą, visą, kuriems norėtumėm padėkoti, tai senovinių automobilių parodai, taip pat Dieveniškių mokyklos amatų kiemai, Varėnos krašto amatų kiemai ir Juškevičiai vadovai. Taip pat norime dėkoti Pramogų kiemeliui Meistrų miestas, Dzūkijos nacionalinio parko kiemui, taip pat Bočiams, Siekėnų seniūnijos kiemeliui, Marcinkonių seniūnijos kiemui, Videlių seniūnijos kiemeliui, Merkinės, Kanevos, Varėnos, Matuizų, Valkininkų kiemeliai, kurie mus taip visą dieną nuo pat ryto ir dar iki viso vakaro ir iki panakčių džiugins, stebins ir mūsų skrandį ir mūsų nuotaiką. Tai dėkojame visiems, dėkojame valdžios atstovams, dėkojame kiemelių šeimininkams ir grybų šventė tęsiasi pilnu pajėgumu ir atsisveikinant dar paklausykime Varėnos krašto muzikantų audringų melodijų. Bravo, ačiū! Ačiū kiemeliams! Daina, o ateik, ateik svajonė. Yeah.
augau pas tėtį ir mamą. Epizodas, bet Varėnos krašto muzikantai, jie turi didelį troškimą padovanoti nuostabią puokštę gėlių, čia visa kompozicija, šio skrybų šventės režisieriai Irenai Čiaplikiniai. Ir Stasys, žinau, kad labai nori, kad Irena čia ateitų ir jisai galėtų tas gėlės įteikti. Ir tikrai režisieriai ateina, tai jūsų aplodismentai. Ir jų džentelmenų dovanos, Varėnos krašto.